Labas rytas tariame visiems, kurie tik tai atsikėlėte ir kurių rytus nušvietėme dar šviesiau, nes atrodo brėkštantis vėliau rytai pasitarnauja ugnies valdovams. Tariu labas rytas visam žaviam kolektyvui ir jo vadovui Sauliui Venslauskui. Labas rytas. Labas rytas. Uždusot? Nu, karšta, kaip ten bebūtų. Nešalta rytais, ar ne? Tikrai ne, tikrai ne. Sakyti, pažaboti ugnį. Atrodydavo, senoliai sakydavo, nežais su ugnimi. Jums tai puikiai pavyksta, tai yra ilgų treniruočių ar bebaimiškumo pasekmė rezultatas? Ko gero vienas iš tų dalykų, kad neklausėm tėvų. Tai va tie visi, kur čia sėdi užstovi už nugarų, tai va tie neklaužadas yra. Neklausėm tėvų, paėmėm ugnį ir ją pažabojom. O šiaip tai yra ilgų treniruočių rezultatas, vaisius, ką jūs matot. Kiek ugnies valdovų jau skaičiuoja metų savo veiklos? Nuo 2008 skaitom oficialiai. Nuo mano vestuvių oficialiai. Vestuvių su ugnimi? Ne, su žmona. Čia toks gyvenimo protarpis buvo. Kiek dabar ugnies valdovų yra jūsų komandoje, kolektyve? Pas mus didelis būrys ir iš tiesiog tai pavadinkim, dirba pagal projektus. Vieni yra aktyviai važinėjom į renginius praktiškai kiekvieną savaitgalį, o kiti yra pakviečiami dideliem projektam. Tai toks skaičius, tai ugnies valdovų yra daug. Kokios tendencijos šiuolaikinės yra susijusios su ugnies pasirodymais, su fakyrų pasirodymais? Na, mes matėm ir kubą, matėme ir įvairiausius ferverkų elementus. Kas šiandien yra madinga tokiuose pasirodymuose? Iš tiesų dabar madinga jau vien tarkim, pažongliruotų ugnim neužtenka. Ir žmonės nori didelio šou, didelio reginio. Tai jungiam ir pirotechniką, ir lazerius, ir šviesas, ir projekcijas 3D. Ir tai yra tampa vos ne kaip didelis renginys, taip pavadinkim. Ir man džiugu, kad iš tiesų renginių režisieriai ir organizatoriai mums pateikė vis svarbesnius renginius, nes tarkim darė tokių renginių, kaip ant kombaino darėm. Irgi atrodo neįprasta vieta, milijono vertės kombainas, sako, padarykit, tik nepadėkit. Paskui Mis Lietuvoje irgi patikėjo, televizija patikė tokius labai didelius projektus. Tai tas džiugu, kad ugnies va šitiem atlikėjam duoda vis daugiau pasireikšti. Akrobatikos nemažai, na bent jau merginos tai tikrai turi būti fiziškai puikiai pasirengusios, tiek ir vaikinai. Treniruotės užtrunka kokį laiką, kad tokį pasirodymą mes pamatytumėm? Čia geras klausimas. Ko gero, kaip sakytų profesionalas, tiek kiek reikia, kad būtų rezultatas. Valandom neskaičiuojam. Didžiąją laiko dalį. O kada yra jūsų pats didžiausias darbymetis? Gal sakyčiau vasarą. Vasarą, nes yra tos privačios šventės, miesto šventės, į užsienį važinėjom daug. Nes faktiškai, kas džiugina, kad jeigu išvažiuojam į užsienį, tarkim Danija, Odensės, Hanso Gersteino Anderseno festivalis, ir mes kiekvienais metais grįžtam tenais. Ir kiekvienais metais tų užsienio užsakovų gaunasi vis daugiau ir daugiau. O žiema tai yra kalėdos ir jubiliejai ir vestuvės. Žmonės ženėsi ir žiemą šiais laikais. Ar ugnis neišdykauja, ar kartais tenka nusvilti? Ne, tai faktas, ugnis yra tikra. Visiems pažįstamas, taip. Tik tai, kaip sakau, kuo daugiau treniruočių, tuo mažiau nusvilimų. Ir paskui, kai pasidaro ta ugnis jau liga, tu negali be jos gyventi, tai labai retai tokių dalykų būna. Ar merginą sunku įkalbinti, prisijungti prie ugnies valdovų? Ar jos, bent jau tos, kurios čia, tikrai nebijo ir yra, ekstremalumų mylėtojos? Faktiškai, kiek jūs matote, dabar mūsų 3 vaikinai, 3 merginos, tai vaikinų praktiškai didžioji dalis čia atvažiavo, o merginų mažoji dalis. Merginų dauguma? Merginų dauguma, kaip ten bebūtų. Visi sako, kad ugnie šita sporto šaka kaip ir daugiau vaikinam, bet kiek pažiūri visų kolektyvų sudėti, tai yra merginos dominuoja. Puošmena ir grožis ne tik ugnis jūsų pasirodymuose, bet ir merginos. Kągi, dėkoju šįryt jums už nušviestą mūsų LRT kiemelį ir tikiuosi nušviestą jūsų, mieli žiūrovai, nuotaiką ir sėkmingų pasirodymų. Ačiū jums. Ačiū labai jums.